Sveiki visi, šiandien žvejyba bus namuose. Šiandien parodysiu, kaip aš dažau savo blizgutės. Kokias priemonės naudoju, kokius dažus, kokius aparatus, purkštuvus, teptukus ir panašiai. Tai vat, likit kartu ir patepliuosim šiandien keletą blizgučių. Kaip man kyla šitą idėją? Tai galiu pasakyti tik tais tiek, kad na, blizgių voblerių dažymas rankiniu būdu na, gan yra populiarus na, ir populiarėja Amerikoje tarp spiningautojų. Tai na, ir man tiesiog kilo idėja galbūt pabandyti pasidaryti savo masalų, savo spalvinimo masalų, nes na, žvejojau su mažom blizgutėm praeitais metais su pėtakius, na ir tiesiog parduotuvėse man patikusio modelio blizgučių yra kokie 3-4 dažymai ir nu tų 3-4 dažymų nu tiesiog neužtenka, tai tiesiog sugalvojau, kad reikia daugiau ir ką, pradėjau ieškoti, pradėjau domėtis ir sugalvojau, nu, pas pabandyti. Bet kaip ir čia, yra čia šita mašelė kažkur apie 50 blizgučių, tai tiesiog nusiperkat krūvą jum patikusios formos, svorio blizgučių, na ir ką, ir dažų turit ir pirmyn. Šios blizgutės, kurias nusipirkau, na, iš kiniečių parsisiunčių, tai jos yra nedažytos. Nedažytos ir lygios, tai kad dažai geriau priliptų ir kad geriau laikytųsi, na, baigiamasis sluoksnis. Aš dar pašvičiu su švitriniu popierium. Užsidėjau ciklopą, kad geriau matyti, ką darau ir pirmyn. Bet sekantis etapas, nušvičiu blizgutę. Jis tapo tokia visa apibrozdinta. Tada nuploviau aš ją ir nuvaliau. Kam reikalingas nuplovimas? Tam, kad na, nebūtų ant jos likusių metalų, kažkokių drožlių, dulkių ir taip toliau, kad jam būtų švari. Tai vat. Dabar prisieksime prie putplašio. Blogąją pusę viršų ir nudažysim su baltais dažais. Tuo papasakosiu apie dažus. Naudoju dviejų rūšių dažus. Šie dažai yra akriliniai, vandens pagrindo. Vieni yra pagaminti Ispanijoje, kiti yra pagaminti Amerikoje. Tai vat, vieni yra skystesni, kiti yra tirštesni, kam kokie patinka. Naudoju štai tokį purkštuką. Jeigu nuspausite rankenėlę žemyn, eis oras. Jeigu rankenėlę nuspausite žemyn ir palenksite į šoną, bus paduodami per purkštuką dažai. Kuo toliau atlenkiant rankenėlę, tuo daugiau dažų išeina per purkštuvą. Tai vat, purkštuvas prie purškimo aparato prisitvirtina žarnelę. Na, nieko ypatingo, o pats purškimo aparatas yra 4 barų. Na, toks nedidelis, paprastas ir jo pilnai pakanka. Pirmas sluoksnis visada pas mane blizgučių yra baltas, tam kad visos kitos sekančios spalvos, kuriomis aš purkšiu, dažysiu blizgutes, na, jos geriau matytųsi ir ryškesnės būtų, neišlystų, va, štai tokio, nežinau, vario spalvai į paviršių ir panašiai. Tai va, pirma spalva bus balta. Na, kaip pagrindas. Taip. 1, 2, 3, 4, 5. Na ir 6, sakyk. Negailim dažu. Užsukam. Šitą į šoną, šitą ant viršaus. Užspaudžiam ir viskas.
Tai vat, nu, prasiplauju purkštuką su vandeniu paprasčiausiu, tada dar prapurškiu į kibirą. Na ir, ir ką, turim šešis paruoštukus. Reikia visus šešis šiandien kažkaip nudažyti. Uždėti galbūt jam baigiamąjį sluoksnį ir palikti per naktį, kad džiugtų. Man labiausiai dar patinka, kai jau pasidengiu kaip noriu sluoksniais, ar ne, labiausiai patinka, nežinau, taškeliai, brūkšneliai, tokie paprasti kažkokie elementai, kurie, na, duoda vaizdą. Tai ir va, aišku, jeigu sugalvosite be purkštuvo dažyti tas blizgutės, sakykime, ar ne, tai negausit tokios vientisos spalvos, gausit dryžius, gausit košę, dryžius, na, aišku, jau tam, čia galbūt, jeigu nežinau, norit kažkokios kokybės, tai tada vis tiek reikia purkštuvo. Aišku, galima, sakau, ir su togi. Su teptuku bandyti dažyti, bet su teptuku aš tik tais užbaigiamasis štai va detalės darau kažkokios. Brūkšneliai, taškeliai. Nieko kažko ypatingo, sakykim. Beje, jeigu nesupratot, tai šitie vat smeigtukai yra reikalingi tam, kad kai eina srovė oro, kad purkštuvas tiesiog su oru, su dažais nenupurkšto nafik tos blizgutės. Nu, kažkaip taip. Nu. Kažkas tai tokio. Dar baltos nepradėjau. Reiks nusipurkšti. Dabar pabandysiu apversti, nu, kaip pradžius, pabandysiu apsiversti ant kitos pusės. Ten matau, kitą pusę irgi nedažyta, tai reikės nusidažyti. Spalvą uždėti ir po to, nežinau, irgi kažkokių taškelių, brūkšnelių, visoko. Tai va. Taip, imam raudoną. Vienas, du, dviejų lašelių užteks. O gal ir... Taip, ne. Vienas, du, trys. Dar du. Keturi lašeliai. Ups. Tada geltoną spalvą. Žodžiu, bus gerai. 1, 2, 3, 4, 5. Kažkur 10 lašų yra, na, tikrai nemažai. Taip. Galim su teptuku užsimaišyti. Šiaip stengiuosi nemaišyti su teptuku, bet... Bet... Taip atrodo dažai. Uždarom, užklyvojam, kad nenusimestų kaušelis. Sakau, galite ir be kaušelio, bet čia kaip kam patinka. Tie dažai, blemba, jie žiauri yra.
tiršti, reikia piškit. Jūs praskėsti. Įsipyliu tokių ryškių, ryškių geltonų. Skės galit su specialiu skidikliu arba tiesiog su vandeniu. Čia jau kaip kam patogu, kaip kam norisi. Tai va. Šita partija blizga bus raudno, akcentai. Raudonas ir geltonas. Tai tos upėse, kur gaudai, tos dispalvos, na, jos tikrai yra veikiančios. Tai įvairiausių variantų pasidarysiu. Matot, nupirškiu geltonai ir su ta pačia geltona pabandžiu ant tos pačios vat, šitos blizgutės galo nusipurkšti. Tai matot, gavosi tokia kaip ruda. Realiai geltona net nepermuša. Čia reiktų labai dar, tikrai sakau, daug sluoksnių užpurkšti, kad permuštų vat, iki tokios. Vat. Tai jeigu sugalvosit, pereinama daryti, pavyzdžiui, iš geltonos į raudoną, tai pirma užsipurškit geltoną, po to tik tais raudoną. Nes tikrai nepermušit. Nu ir su kitom spalvom lygiai tas pats. Nežinau, paeksperimentuosit, pamatysit. Sakau, kadangi man patinka taškuoti, brūkšniuoti, tai aišku, geriausia, kai pasidarė eskizą ir sekė pagal eskizą. Nu, bet. Nu, čia viskas. Susimaišiu tokios oranžinės spalvos ir darysim perėjimą. Tai vat irgi brūkštuvas yra svarbu tam, kad galėtumėt padaryti tą perėjimą, sakykime. Tai perėjimas bus iš geltonos į tokią oranžinę. Štaip atrodo perėjimas. Iš oranžinės tokia geltonas. Sekantį darysim atvirkščiai. Priekis bus perėjimas. Kažkaip taip. Na, štai taip atrodo mūsų blizgutės. Dar ant šitos uždėsiu kelis baltus taškelius ir gal taip paspalvinsiu. Kur buvus, kur nebuvus. Taip. Dažai gan greitai džiūsta šitie. Nereikia laukti valandos, minučių bėgį. Minučių arba sekundžių netgi. Jeigu su purkštu nupurškit plonai, tai viens, du ir. Ir nėra. Jeigu sugalvosit kažkokį sudėtingesnį raštą, ar ne, kur reikės ten kažkaip, nežinau, lygią liniją padaryti, tai tam yra izoliacija. Na, čia yra tokia daugiau kaip popierinė kažkokia klijuojama. Tai išsikerpat, ką reikia, priklijuojat. Ant šitų dažų užklijavus dažai nenuveis, nenuplėšit su visais dažais. Užklijuojat, nupurškit, atlipinat iš karto ir gaunat lygią liniją, jeigu kažkokios ten, nežinau, fitimyti reikia.
Baigiau dažyti blizgutės. Gavosi, kas gavosi, o dabar kišim į dervą. Turės 1,5 valandos kažkur nusivarvėti. Ir tada kišim po UV lempą, kad ta derva išdžiūtų. Pirmiausia, dar reikia iš savaržėlių išsilankstyti, ant ko mes tas blizgutės kabinsim. Tai vat, nuo sausainių buvo dėžutė, plėjau dar foliją. Va. Tai išsilankstom tokius vat, dalykus. Na, kažkas tokio. Ir aš tai taip kabinsis ant sausainių dėžutės modifikuotos ir turėtų nusivarvėti tos blizgės. Šiaip ta derva nėra labai čia sveika kvėpuoti, bet šešios blizgutės kažkaip taip kabinu už galo. Tada taip. Merkia blizgė pilnai. Ištraukiu. Tada su teptuku reiktų dar nulyginti. Taip, ant krašto gražiai nubraukiu. Na ir su teptuku dar. Nubraukau. Apsuku kitą pusę. Nubraukiu perteklių. Kaip minėjau, šitą dervą parsisinčiau irgi iš Lenkijos. Man atrodo, čia gamintas liktais amerikiečių. 1 litras šitos dervos kainuoja 100 eurų kažkur. Taip, grubiai. Kam įdomu, šito buteliuko čia yra berods 100 mg liktais. Tai nežinau, aš jau kokį virš 50 blizgį padariau. Na, gal kažkiek labai nedaug ir nusinaudoja. Taip. Panardina pilnai. Nubraukiu į šoną. Kita šona. Braukiam. Viską žemyn. Atgal į buteliuką. Apsukam kitą pusę. Tas pats matom, dar čia dafiga. Ir kadangi šita derva džiūsta prie ultravioletinių saulės spindulių, tai dienos metu šitokių bairių nepadarytumėt. Jeigu ir darysit, tai nežinau, kažkur vonioje, galbūt kur nėra langų, kur nepatenka tiesioginė saulės šviesa. Taip pat šitos medžiagos negalim laikyti kažkur irgi ant palangės. Nors ir buteliukas tamsus, bet nežinau, aš giliai spintoj laikau. Problemų kol kas nebuvo. Išvalom skylutę. Na, jau čia prilipo plaukėlis. Skylutį išvalom. Iškepė arba išdžiuvo.
Blizgės. Na, imsim dabar visas. Gal po vieną. Taip, žiedeliam ir kabliukam uždėti ant blizgučių turi specialias reblytės. Tai su tokiu dantuku. Matot, dantis. Na ir pirmin. Tai vat, pasigaminam 6 blizgutes ir ką, lauksim savaitgalio ir savaitgalį jas išbandysiu. Kurkit, eksperimentuokit ir susitiksime prie upės. Iki.